Aš vis dar gyvas, ok? Aš vis dar gyvas. Aš vis dar gyvas, aš vis dar čia. Ir aš vis dar gyvas, ok? Vis dar gyvas. Visiem, kurie nesupranta, kas vyksta, galiu trumpam paaiškinti. Aš prieš savaitę kažkur nusprendžiau kelti TikTok. Nusprendžiau kelti Wow, kaip sunku pasakyti. Nusprendžiau kelti TikTok. O, dieve, padėk man. Dar žiūros nedėja, prenumeratoriai nedidėja. Man reikia kažkokio nors marketingo žingsnio, kuris man padėtų vėl atgyvinti kanalą. Ir vienintelis geras šiais laikais marketingo žingsnis yra TikTokas. Aš nebesuprantu, kodėl mes nusiritom taip žemai, žmonija taip žemai nusirit. Pirmas mano TikTokas buvo interviu su Griukse. Jo, peržiūros iš tiesų, na, nemažos, aš neįsivaizduoju, kaip per vieną dieną mes tiek pasiekėm. Bet jeigu mes dabar atsidarytume mane, gerai, nustok. Pats pirmas video su daugiausiai laiko yra seni. Tu dar gyvas? Tu mane užauginai su savo video. Taip, aš dar gyvas, aš dar video, kur... O reply, ne? Pasižiūrim reply'us. Kas grinai pasilgau paco. Aš vis dar čia, aš vis dar kuriu video, aš vis dar ki... Tu dar gyvas? Taip, aš dar gyvas, aš nesuprantu, kiek man reikės kartkot, kad aš dar gyvas. Čia tas, kur Hunger Games su Icarnas filmuodavo. Ką? Neprimeti, kai pasilgau video su Petriuku. Žinokis, kai mažas buvau, žiūrėdavau tave. Kodėl nebežiūri? Kodėl žiūrėdavau? Kodėl būtasis dažninis laikas? Kodėl ne esamasis laikas? Pasitaisykit. Le, galvoji, kur tu matytas, gitutas, kopirastas ir grinčas. Taip. Ir kodėl tu neprenumeruoji tada? Kodėl? Atsimeni mane nuo tų laikų, bet tik tai dėl to ir atsimeni. Tai gal prisijung prie mūsų? What the fuck, tu dar egzistuoji? Nesuprantu, koks buvo lūžio taškas, kad visi tiesiog nusprendė, kad aš tiesiog nebekuliu nieko, aš tiesiog nebekinu. Nu na, kaip senai matytas. Ir patagino savo draugę. O draugė atrašė grinai. Jeigu aš senai matytas, tai kodėl dabar, nepasižiūrėjus, atsivertus kanalą, o, jisai kėlė video, o, ten tas video, o, dar vaidybinių video, o, jis dar kelia? Kodėl mano mylimiausias YouTube lietuvių būdavo? Kodėl būdavo? Ką aš padariau? Kas įvyko? Kodėl būdavo? Kodėl aš nebesu? Ką aš ne taip padariau? Tu gyvas? Aš tiesiog kantrybės nemeturiu. O, dar vieną mes turim. O dieve, aš tave žiūrėdavau. Dar vieną su būtuoju dažniniu laiku. Kodėl žiūrėdavo? Kodėl nebežiūrit? Kas įvy... Aš tavo video prieš kokius 4 metus žiūrėdavau ir dabar tik tokį radau. Jeigu prieš 4 metus žiūrėjai, pasakyk man, ką aš netaip padariau. Ką aš netaip padariau, kad žiūrėdavai ir tiesiog nustoji. Ką aš netaip padariau? Opa, pirmą kartą per 4 metus matau. Ką aš 2017 padariau? Ne to, kad jūs tiesiog nustojat žiūrėti. Aš turbūt kažkokią klaidą padariau. Turbūt kažkokią klaidą padariau prieš 4 metus, kad jūs tiesiog visi nustojat žiūrėti. Esi mano favorite lietuvių youtuberis. Va, žmogus. Va, kultūringas... Žmogus su kultūra. Supranta, kad aš vis dar keliu. Jisai supranta, kad aš dar ir kelsiu. Ir jisai, būdamas kultūros su žmogumi, jisai tai ir tęsia. Jisai pasako, kad esi... Esamosis laikas, žmonės. Tai yra svarbu. Taip kad žmonės, sugrįžkite į kanalą. Aš vis dar kuriu ir dar kursiu video. Susitvarkykit. Gėda.